Draugas man atnešė va tokį sraigtą, puikus sraigtas, bet prasukta guma demperis viduj. Ir reikia kažką su to daryti. Na, turim kitą sraigtą, kuris sulaužytas, bet ta guma viduj yra visai nebloga, dar taip iš pažiūros. Bandysim ją ištraukti. O kaip ištraukti? Su šito 6 tonų kinišku presu. Dedam sraigtą ant pagrindo, imam šitą stumtuvą savos gamybos ir bandysim išstumti. Stumėsi labai sunkiai, nepastumė tas 6 tonų presas, perinam prie 20 tonų. Ir 20 tonų gana didelė jėga bando spaust, sunkiai labai eina. Labai sunkiai ir kažkas atsitiko. O atsitiko tai nulūžo kraštas, sraigto kraštas. Gerai, kad tas sraigtas jau netikės. Stumiam iš naujo. Vis tiek neina, sugniužo tas sraigto kraštas. Nupjojom jį su kampiniu šlifuokliu. Dar bandau patepti, tikėdamasis, kad lengviau eis. Patepti su muilu, bet kas atsitiko? Susprogo sraigto metalinė dalis. Ir aš įsitikinau, kad tokiu būdu gumą išstumti nėra taip jau paprasta. Taigi su kampiniu šlifuokliu nupjoviau dalį. Pabandau praskėst tą sprogusią stebulę. Juda šiek tiek, tada nupjoviau likusią dalį. Matosi, kiek ten prisioksidavęs tas aliuminis viduj. Dėl tos ir neišsitraukė. Na, išimam iš savo vietos. Štai kiek tų oksidų miltų. Na ir dabar, kai pažiūrėjau, tai neatrodo visai gerai ir nežinau, ar čia pavyks jį panaudoti dar kartą, bet kadangi nieko kito neturim, bus treniruotė. Išimam iš šito sraigto senąją gumą, kur yra prasukta. Jinai lengvai išsistumė. Čia sena savos gamybos guma, kuri nepavyko tas eksperimentas ankstesnis. Ir štai jinai išsistūmė. Atrodo taip, kaip ir įdėta, kaip buvo. Vidus beveik švarus, bet pavalyti reikia. Naudojam plieninį šepetį, bet šepetys nelabai gero dydžio. Tada randu tokį švitrinio popieriaus šlifavimo daiktą. Nuimu savo sraigtą nuo variklio, pažiūrėti, kuria kryptim reikia tą įvorį įstatyti. Štai ta pati įvorė išimta, nežinau, atrodo baisiai. Ir turiu prisidaręs va tokių prietaisų sraigto stebulę įpresuoti. Čia yra pagrindas ant sraigto, kad nesulaužyčiau jo, kai stumiu žemyn. Atsirėmė tinkamą vietą. Tada tokia konusinis piltuvas, kreipiančioji, kad ta guminė įvorė lengviau lįstų. Ir stumtuvas. Su stumtuvu ją stumsim ten gilin. Įvorė eina va štai šitą kryptim. Baisiai, atrodo baisiai, nežinau, čia kas pavyks. Ir stumtuvas, bet kadangi bijau, kad neišstumčiau tos bronzinės dalies iš gumos, tai dar dedu tokią fanerinę detalę, kad stumtų ir gumą, ir bronzinę dalį. Na ir kišam po presu. Bet su tuo didžiuoju domkratu 20 tonų netelpa va šitiek va per žemai, tai vėl grįžtam prie 6 tonų domkrato.
įstatom į vietą. Vos telpa, bet telpa. Na ir pasiruošiam tepalą. Spiritas per pusę su rankų plovimo muilu. Padarom tokį tirpalą, skystį, tepantį. Štai jisai skystas gražus. Guminę įvorę reikia pašildyti, šiltam karštų vandenį kokį 10 minučių, kad suminkštėtų. Ir per tą laiką sutepu sraigto vidinę dalį, to piltuvo kreipiančiosios vidinę dalį. Surenku viską, pasiruošiu presuoti, uždedu kreipiančiąją. Na ir per tą laiką jau įšilo ta guma. Na bet ir baisiai jis atrodo. Nežinau, ar čia kas pavyks. Dar kartą pasitikrinu, kuria kryptim reikia presuoti tą įvorę. Šlicai turi būti viena pusė. O šitaip va, šitą kryptim patepam su tuo lubrikantu įvorę. Dar kartą pasitikrinam, kuria kryptim. Statom į kreipiančiąją. Iš rankos įspaudžiu kiek įmanoma giliau. Dedam fanerinę šaibą. Dedam stumtuvą. Ir štai jisai paruoštas presuoti. Viskas nauja, sutepta, lengvai labai presuojasi, lenda gilin. Štai jisai įėjo lygiai su kreipiančiąja, giliau nebelenda. Tada išimam fanierą, padedu taip galvutę, kad bijodamas, kad nesustumčiau tos bronzinės dalies, tai stumiu už gumos, stumiu gumą. Išimam dabar šitą galvutę, pasižiūrim kaip suėjo, dar reikia šiek tiek. Na ir dabar jau tenka stumti už bronzinės dalies, šiek tiek baisu, bet kadangi čia vis tiek kaip eksperimentas, tai tiesiog. Na ir sueina labai lengvai tol, kol atsiremia. Presuojam tol, kol atsiremia. Štai atsiremia. Nuimam visas pagalbinės detalės. Na, tas stumtuvas liktai liko įstrigęs ten viduje. Bandau išstumt su presu, bet pasirodo, kad tik labai mažais laikėsi. Na ir štai jinai guma savo vietoje. Atrodo baisiai. Vilties, kad veiks, yra mažai. Štai yra mano dabartinis sraigtas, kurį aš naudoju, yra 14 colių žingsnio, 11 ir 3/8 colio skersmens. O šitas yra 12 colių žingsnio, tai yra lengvesnis sraigtas, 11 5/8 skersmens. Na ir reiks bandyti, kaip čia jisai veikia. Štai jie būtų sraigtai, laukia bandymo. O štai ir tas senasis supjaustas, kas iš jo beliko. Taigi bandymas. Ir ką jūs pasakysit? Ta sukežus, sutrūnėjus ir sutrukinėjus guma laiko, veikia. Kiek ilgai neaišku, bet šiam momentui veikia puikiai.